nu va, Indrė padarė leidimą, kad galėčiau išeiti 2 valandom. Ta prasme, jie turi tos leidimus tik tais 2 kartus per savaitę 2 valandom išeiti lauką. Tai man padarė. Tai dabar iki parduotuvės biškį apsipirkti maisto ir yra gerų žinių dėl automobilio. Tai mašiniukas manęs lauks jau tam pačiam Europcare nuo 4 valandos ir bus Nissan X-Trailas. X-Trailas laukia. Nu tiksliau, dabar gal jį dar čiūstina. Sunku pasakyti. Lipdukai taip pat jau yra Santiago, Čiliai, matomai dar rušiavime kažkur, cehe. Tai tikėtina, kad irgi rytoj atgausiu lipdukus. Ir lieka mikrofonas. Mikrofoną, manau, irgi padarys rytoj, nes šiandien atėjo patvirtinimas, ar kaina tinka, 35 tūkstančiai pesų. Tai remontas ten neturėtų užtrukti, tai rytoj irgi realu gauti. Ir rytoj realu jau išidėti iš Santiago. Sakė, rytoj lis, geras, po 2 mėnesių. Nu ir štai eilutė į Lyder parduotuvėlę. Teks palaukti. Nu, truputį apsiprekinsim maistelio. Reikia pasiruošti ugnikalniams. Kosmoso pirkti nereikia. Labai toli jau nebenuklysiu dykumas, tai galėsiu vis atsinaujinti atsargų. Dar reikia šiandien va, gal kažką vakarienį apgavau, reikia šaikai paimti. Gal va, lašišėlės įsikepsim. Mane kaip benami priglaudė, tai reikia kažkaip atsilyginti žmonėm. Na, manau, pradžių užteks. Vinelio dar pagrėbiau šaikai. Jei atvirai, tai nelabai ką yra valgyti tai va kelioniai, nes nu vis tiek kažkokio stebuklingo laiko gaminimui jis neturi. Tai va, makaronai, gali ryžius virtis, ką žinau, konservai kažkokie, kurių beveik irgi nėra, tai konservai tik tai žuvis, mėsos nėra, troškinukų tokių irgi nelabai čionais yra, tai nelabai kas yra. Nebent gali pirkti žalę, dar kažką, bet keptis, gamintis, plus keliauji mašiną, šiltą, karštą, tas maistas genda, tai irgi ne bairis. O jeigu ir turėčiau šaldytuviuką mašiną, vis tiek irgi užtruktų labai ilgai gaminimasis, tai taip kažko Europai lengviau prisirinkti tokio paprastesnio maisto kelioninio. Nu ir šiaip mano fantazija su maistu labai greitai apsiriboja ties kažkom, nes on to labai išsilavinęs, tai prasme ir Lietuvoj paprastai valgo, bet Lietuvoje tiesiog daugiau laiko skiriu gaminimui. Čionais norisi viską paprasčiau ir greičiau. Kad žiūri, kad sunkiai. 2 maišai. Ir pilna kuprinė. 150 eurų. Nu ką. Vėl iškroviau, bet jau buvo viskas supakuota. Važiuojam į Europcarą. Your destination is on the right. Nu ką, mėlyną X-Trailą turėsim. Tikėtina. Ok. The document of the damage, I waited for the document for the insurance. Yeah. I waited for the document. In this moment, I don't have the permission or the all the information for the damage. Yeah, we sent the all of the information yesterday. Maybe they're just checking everything. Yeah. We sent the photographs and videos. That time of that moment, so this should be answered in these days. Okay, a few days ago, the company sent me an email for the resolution. Yeah. The damage. It was a little crash or a damage in the radiator.
for this, the car sent for the taller, no me acuerdo. I don't remember the taller in English. Taller is the mechanic. The mechanic. Waiting for the resolution of this. Yeah. Once upon have the resolution, I sent for email. But in this for the case, but in the email for the resolution of the case, the damage, the radiator, and everything. Okay, I check the car with you, and a few days more, maybe this week or the next week, I send the email for with the information. Yeah. Okay. All right. Ну ка, X-Trail, которым 9.089. Gerai. Nusprinskrininkit, Hebra. Važiuojam. O dabar taip atsisėdus į X-Trailą, tai blemačkė. Manevringa mašinytė, lyginant su Hiluxu, tai nieko lyginti. Aišku, pravažumas kitas, bet man jau pravažumo nelabai reikės. Nu, gal dar kažkur reikės 4x4. Tai, bet šiaip tais jau pagrindė pakankamai normaliais keliais. Parašė, kad jau sutvarkė mikrofoną ir kad kaip ir jau galiu važiuoti atsimti. Tai važiuojam, kol dar dirba. Pasižiūrėsim, ar pavyko ten jiems išgimdyti prie pakeistą galiuką, jungiklį. Nemanau, kad ten turėtų būti kažkoks kosmosas. Čau, gracias. Čau, Saimo. Hola. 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 Kas, como te va? How are you? Good. Just come back to take the microphone. What? Which one? Ah, the microphone is ready? Yeah, okay. I have a message that it's ready. Okay. All right. Thank you so much. Thank you. And ciao. Okay. Have a good time. Yeah. Thanks. No, you're welcome. Ну, гаражи мистрёкой сотворки ман. Mikrofoną, patys matot va, metalinis toksai dar, viskas čiki, gražiai. Keliaujam valgyti. Dabar truputį kur kas pratingiau sudėsiu visus daiktus, nes iš tiesų dabar susiaiškinau kaip ir 2 mėnesius keliavimo, kad iš tiesų labai daug daiktų nenaudoju. Tie visokie atsarginiai dalys pas mane dažnai buvo čia kažkur. Tai sukišiu po dangčiu. Nu va, svarbiausia, kad nepamirščiau paskui atsidaryti kelionės pabaigoj. Nu, čia nedaug tų daiktų belieka. Na, štai ir viskas. Visai nebloga čia susidėjo. Jo. Su gumom, pritvirtinau butelius, benziną. Galas realiai tuščias. Aišku, čia palapinė. Mėgmaišis, kilimėlis. Čia tuščia realiai. Aišku, dar pas mane viršui yra visa elektronika, rūbai. Ir maistas, tai dar truputį dasipildys mašinytė, bet šiaip sveikinai neblogai. Neblogai. Biški nitro. Nu, jeigu rytoj gausi lipdukus, tai bus labai gerai. Mikrofonas kaip ir turėtų jau veikti normaliai. Good. Vienas sėkėjas klausė, koks čia paveikslas, kas tapė. Pasižiūrėjau, Čiurlionis. Aišku, čia nais tik tais kopija Čiurlionio. Ką kavutė? Cheers, bičiuliai. Už jūs.
Kol kas patikrinom trekinimo numerį siuntos, tai kol kas ribdukai yra iš skirstimo terminale Santiago, tai klausimas, nu, rytoj tikėkimės. Bet sąlyginai, sakyčiau, viską greitai per savaitgalį susitvarkėm. Atvažiavau penktadienį, va, pirmadienis jau kaip ir viską turiu. Tik lipdukai. A, taip pat čia irgi gavau klausimų, kadangi, nu, tarsi, patys matot, sėdžiu bute, tai kažko ypatingo neprirodysiu, tai bent papasakosiu. Gavau klausimų dėl pačio filmavimo, nustatymo ir kitų dalykų. Tarsi, per 5 metus filmuojant, vloginant, pradžiai daug ką dariau manual, prieš kiekvieną kadrą nustatydavau ISO, dar kažką, shutter speed, nu, žodžiu, kiekvienam kadrui pritaikydavau kažką vis. Fotografuojant taip pat visą laiką manual irgi būdavo. Ir su laiku bėgant ir su vlogų dažnumu ir visą taip, kaip po truputį tos visos ir technologijos tobulėja, ir kameros tobulėja ir panašiai, tai supratau, kad visgi auto man veikia geriausiai. Tai pavyzdžiui, ką aš filmuoju, tai pas mane filmavimas yra pusiau auto. Auto visą laiką yra ISO, tai vadinasi, pats fotikas nusprendžia, kiek jam šviesinti, kiek tamsinti. Shutter speedas visą laiką yra 50 ir aš visą laiką dabar, ne visą laiką, bet šitoj kelionėje dabar pradėjau filmuoti ant 25 fps. 25 fps yra toksai artimiausias, sakykime, cinematic, Hollywoodo video formatas, tas įvaizdis, bet šiaip Hollywoodas, kiek žinau, filmuoja ant 24 fps, nu tai vienas kadras skiriasi. Anksčiau visą laiką mano apskritai visi vlogai buvo filmuoti ant 30 fps. Tai 30 fps gal duoda truputį daugiau to tokio plastiškumo video, labiau plaukiantis, čiučiut. Aišku, ne taip kaip 60. Ir pavyzdžiui, ką aš pastebėjau šitoj kelionėje, su šita kamera, pavyzdžiui, man yra truputį ne tai, kad sudėtinga, bet nėra labai patogu pakeisti, greitai pereiti į kitus freimus, pavyzdžiui, 60 freimų, į 120, nežinau, šitas 120 turi fps, nes automatiškai tau tada reikia shutter speedą pakeisti, kad būtų kokybiškas vaizdas. Tai šito kelionė beveik nieko nefilmavau slow motion, beveik nieko, turbūt nieko apskritai nefilmavau slow motion. Tai tas truputį keista, kaip pavyzdžiui, Dunoj, tai turbūt atsimenu tokių momentų, kai kažką sulėtintai ten, kaip ir kluoju, atsiranda tokių va dalykų. Šito kelionį to nenaudoju, tiesiog, kad truputį tingiu, ne tai, kad tingiu, nepatogu yra junginėti tuos FPS'us, pasikeitimus, kas buvo, žymiai paprašiau, ant mailinukės, ant Canon'o. Kas liečia fotografiją, tai viskas auto. Jau kuris laikas viską fotografuoja ant auto. Ir man kažkaip užtenka. Man užtenka. Nebent, jeigu darau žvaigždžių timelapse, žvaigždžių timelapse standartiškai statau tarp išlaikymas, kaip kada žiūriu, kiek žvaigždžių. Jeigu tamsiau, tai darau išlaikymą 20 sekundžių, 25. Jeigu matau, kad, nu, ta prasme, gera naktis, labai tamsi, ta prasme, nebus mėnulio ir daug žvaigždžių, tai darau išlaikymą ir 5 sekundės, o intervalas fotkinimo tai irgi standartiškai apie 20 sekundžių, kad žvaigždės ne per lėtai suktųsi ir ne per ilgai suktųsi. Ne, nu, turusime, vis tiek baterijos laikas yra neamžinas. Aš su viena baterija maždaug galiu padaryti, tuoj pasakysiu, kiek padaryti nežinau, bet grubiai apie 1,5, apie 2 valandas fotkinimo nuo pastovaus. Taip, jeigu darom žvaigždžių timelapse, žinau, kad su viena pilna baterija, taip grubiai padarysiu apie kokias 6 sekundės žvaigždžių timelapse, todėl kartais aš išlaukiu ir labai greitai pakeičiu kitą bateriją ir toliau paleidžiu fotkinimą. Todėl tęsiasi fotografavimas. Taip, ant žvaigždžių timelapse kartais darau jau nebe auto nustatymus, o manual, tai konkrečiai sufokusuoju kažkokią vieną žvaigždutę, nustatau patį mažiausią aperture, pas mane yra F4,
kad galėtų būti dar mažiau, bet tada objektyvai visai kitokie ir dar brangesni, F4, ir tada išlaikymas taip, o grubiai tarp 5 ir 20 sekundžių priklauso. Tai va, būna su žvaigždėm, kartais pasižaidžiu, kas liečia fotografiją, nes kai tu sujungi, kas dar čia nežino, kai sujungi daug nuotraukų, nuosekliai gaunasi video, gaunasi tas žvaigždžių sukimasis. Nes jeigu šiaip filmuojant naktį į dangų, tai ten nėra tiesiog pagreitintas vaizdas, nes nu, realiai nieko nenufilmuoja per tamsų. Reikia fotkinti su išlaikymu. Tai čia kas liečia filmavimo, fotografavimo nustatymus. Na, žinoma, 10 bitų nenaudoju filmuojant, nes esu kelioniai, gigabaitai užima, ta prasme, užima laiko įkeliant vlogus į YouTube'ą. Tai 10 bitų labai išsunkintų mano vlogus, išdidintų, plus 10 bitų tai labiau tiems, kurie filmuoja F-logų. F-logų filmavimas tai toks yra, nežinau čia kaip įvardinti, labai paprastai kaip įvardinti, nežinau. Tai toksai blankus filmavimas, tarpsime gaunasi finalė blankus vaizdas, kurį jūs galite labai lengvai ir gražiai retušuoti ir panašiai. Ir color visas greitinimas yra super dalykas, tiesiog jisai reikalauja laiko. O šiaip kažkokį lūtą mesti ant viso video irgi nelabai gausius. Todėl aš F-logų nefilmuoju ir 10 bitų nefilmuoju. Pas mane yra standartinės Fuji spalvos, kurios yra tikrai labai geros. Ir filmuoju nuo 8 bitų, 100 megabitreitų, 100 bitreitų. Nors sakiau, kad bandysiu 4K filmuoti, su tom jokių problemų nebūtų, jeigu turėčiau visą laiką gerą internetą, jeigu keliautume, tarkime, Lietuvoj, su dviračiu. Lietuvoj su dviračiu, su mašinu, nesvarbu, pėstute, su baidare. Lietuvoj turbūt geriausias Europo, gal net ir pasaulyje internetas greičiausias, tai nematau problemų Lietuvoj filmuojant 4K, nes tu nelabai praloši laiko keliant tą video į YouTube'ą. Kompiuteris puikiai apdoroja medžiagą, tai irgi jokių problemų, tai su 4K Lietuvoje jokių problemų. Bet kelioniai, nu ta prasme, tas užtruktų. Aišku, aš turiu neribotą internetą, tai dėl to neaktualu man. Bet laiko atžvilgiu, kur vlogas, tarkime, 2 gigai ir kur 6 gigai. Kur kelia 20 minučių vlogą, kur kelia 1,5 valandos ar 2 valandas. Nu tai patys suprantat, 2 valandas lauko vlogai kels, nu, nebairis. Tai va, o kalbant apie mikrofoną, kurį dabar sutvarkė, kaip patys matot, nėra tas standartinis mikrofonas, kažkoks shotgunas, kuris montuojasi ant kameros, nes aš supratau ir pats pajaučiau, kad tai man būtų per didelis griozdas, tai garso kokybė būtų geresnė, ne kosmiškai, bet būtų geresnė. Bet dydis, kaip išsunkina visą kamerą, griozdiškas, plus dar turi daugiau šansų nulaužti tą mikrofoną, kai tai visur aktyviai keliauji. Tai supratau, kad man yra kur kas paprasčiau ir geriau pasidaryti mažą laikiklį prisėgamą mikrofonui, tą laidą susitrumpinti ir tiesiog prisimontuoti prie kameros, kaip dabar yra padaryta, kaip jūs matėte lifte, kai filmavau. Tai šitą sistemą aš jau naudoju jau visą dienoju ir va čiliai jau 2 mėnesiai. Nu tai iš tiesų beveik jau metus laiko su tokia sistema ir man visai neblogai pasiteisino. Garsas aiškus pakankamas, vėjai tikrai neblogai izoliuoja, uždaro, ta prasme, nėra jokių pašalinių ypatingai didelių garsų. Tai tiek man tiek ir užtenka. Kas va, turbūt problema yra su Fuji šito, kad šiaip tikrai geras fotikas, bet jam dirbti su filmavimu reikia gimbalo. Nesvarbu ar to, kad tas skaitosi mechaninis, kur ar elektrinis gimbalas, bet reikia gimbalo. Visgi jo aibis yra per silpnas ir truputį daugiau action šitai kamerai yra ne pats geriausias variantas, bet kaip kažkokiam ramiam filmavimui
galima ir iš rankos, bet kas liečia labiau aktyvesnį, reikia gimbalo, o visa kita tai man šitą kamerą tenkina, tiesiog vibracija, turbūt jos yra per daug su mano veikla, fotografija, geros fotkės gaunasi, aš fotografuoju tiek JPG, kad padarytų, ir RAW, kad paskui galėčiau per kompiuterį daugiau spalvų koreguoti ir būtų platesnė paletė man. Ir kas turbūt šitoje kameroje geriausia, tai yra vienas geriausių dalykų, tai dydis, pakankamai kompaktiška, kaip sisteminis fotoaparatas, tai jisai nėra didelis, lengvesnis, toks kelionis variantas, bet gimbalo reikia. Nu, patys mato tikrai, kamera pašeikina, ypatingai jeigu kažkur aktyviau einu, judu, bėgu, tai nėra tas toksai malonus vaizdas. Žinoma, joks sisteminis fotoaparatas nebus toksai kaip GoPro, nors Sony's A7S3 su papildoma programinė įranga, ką jie pasidarė, kai tu įsikeli jų programinį įrangą, pamiršau pavadinimą, ir stabilizuoji. Žinoma, gauni šiaip nemažą kropą, bet iš tiesų vaizdas plaukia kaip GoPro. Tai Sony's jau tą panašiai pasidarė. Bet šiaip bendrai paėmus apie sisteminius fotoaparatus, tai tas pats šeikinimas, jisai nebus kažkas kitokio, nu, labai yra panašus. Šitoj skalėj nuo 1000, tarkim, 2-3 tūkstančiai, tai nuo 500 iki 3000 eurų skalėje sisteminiai fotoaparatai, jie plius minus visi šeikina. Ir turbūt gal daugelis, kurie gal skundžiasi mano, aš pas tą dreba viskas, pasižiūrė, kaip kiti filmuoja. Dauguma kiti filmuoja su būtent stabilizatoriu ir dauguma kiti filmuoja nedėlį. Tai stabilizatorių ir aš naudočiau, jeigu filmuočiau nedėlį, bet tu kai filmuoji dėlį, bėgi, kažkur kažką darai, grebi tą kamerą. Stabilizatoriai yra jautrus dalykai, ypatingai elektriniai stabilizatoriai. Ir tu negali šiaip kažkur taip imti ir numesti. Nu, jie dažniausiai būna laikomi lagaminuose, kažkokiam laikiklį saugiai. Ir tai nėra toksai daiktas, kaip pavyzdžiui, gorila tripodas, kurį tu lankstai belia kaip numeti ir ten 100 metų. Kur prasideda elektriniai dalykai, lankstantys elektriniai dalykai, tai visur yra jautru. Tai negana to, tai būtų dar papildomas prietaisas, kurį tau reikia krauti. Tai vėlgi ir yra toksai minusas. Todėl aš stabilizatorių vengiu, ta prasme, tai nėra... Nemanau, kad taip, tai šeikinimą tikrai išgelbėtų, bet aš jau turbūt ant tiek apsikrovęs, nebejausčiau vloginimo kaifo, malonumo, tai būtų toksai jau visiškas, nežinau, nurautas darbas, kad dar su stabiliniu kokį daily vloginti, nu, man biškį tas neišveža smegenis. Ir dar gal turbūt jūs daugelį matėt, kurie filmuoja stabiliai, tai gal jie ne patys save filmuoja, turi filmuotoją. Tai čia dar kitas lygis. Tai šitų dalykų negalima lyginti apskritai. Kur žmogus pats save filmuoja, kur jisai turi žmogų atskirą, kad tą darytų. Nu ir pabaigai, turbūt tas irgi toksai... Gal čia labiau neprofesionalų klausimas, dažniausiai žmonės nesusidūrė šito klausę, tai kodėl tu nesugau pro vloginį, viskas stabilu, gerai. Gerai, taip, stabilu, bet iš tiek, kiek aš esu tikrai nemažai, tarsi net pirmus 2-3 metus aš ir vloginu su GoPro ir dabar va į kalnuose irgi taip pat buvo tos nemažai medžiagos su GoPro. Ir GoPro labai labai dažnai nuvilia tave ir dažnai paveda. Ar tai suformatuoja, sugadina SD kortelės, ar tai šaltis, truputį daugiau šalčio irgi nusproksta GoPro, reikia turėti dar daugiau baterijų. Nu, ta prasme, GoPro, supratau, kad metams bėgant, kuo toliau, tuo labiau, jos naujėja, kiekvienais metais išeina po naują modelį,
bet iš jų patikimumas taip tikrai nėra daug. Tai čia vienas dalykas, kitas dalykas, man nepatinka, kad GoPro tiesiog fokusuoja bendrą vaizdą, kas yra gerai, kai tu esi action, tas action, tai kai kalbam apie kokį slidinėjimą, bet tu kai va taip paprastai sėdi, ar kažkur eini, ar mieste, arba nori kažkokias detalės pagauti, prisukti kažką, filmuoti, nežinau, kažkokias vietas, prizuminti, parodyti. Ir šito vietoj GoPro visiškai neturi galios, nes GoPro iš tiesų, nu kaip, oficialiai turi zoomą, bet realiai neturi zoomo ir neturi jokio blūro background'e, tas tokios gyvybės kažkaip nesukuria to vaizdo. Kartais gerai pamiksuot GoPro vaizdas, tarkim, su sisteminiu fotoaparato vaizdu, tas skamba, bet visą laiką su GoPro ne. Kitas dalykas, GoPro pats į savęs, nu, neturi stebuklingo įgarsinimo, nors dabar 8-9 GoPro neblogas garsas, bet visgi reikėtų dar papildomai prisegti mikrofoną jiems. Tai prisegus mikrofoną GoPro praranda savo pagrindinę, sakyčiau, funkciją, tai pralaidumą vandeniui. Nes man GoPro tai yra ta kamera, su kuria aš galiu eiti per lietų, su kuria aš galiu nardyti ir panašiai. Įkišus mikrofoną GoPro iš tiesų tampa paprasta kamera, prarastama savo šitą pagrindinę funkciją, pralaidumą vandenį. Tai irgi toksai nelabai, jau nebeveiksmo kamera gaunasi. Na ir tai bendrai sudėjus, visgi turbūt man gal laimė tas patikimumas, kad jo nėra daug GoPro. Ir bet kada tas nusprogimas, kartais jos net pačius įsijungia, baterija išsikraudinėja, baterija ten irgi ne kosmosas, tai GoPro nebus man pagrindinė kamera, man nereikia, nes tas toks vlogeris, kur tarkim, nu gerai, kaip pavyzdžiui, praeitie žvalgas, jisai lenda į kažkokius bunkerius, dar kitokias patalpos, kuriam yra labai aktualus, platus kampas, platus vaizdas. Aišku, tą patį galima ir su sisteminiu fotoaparatu išpešti, bet jo atveju jisai gal daugiau landžioja dar kažkas ir jam yra tiesiog patogiau turėti stabilesnę kamerą su labai plačiu kampu ir daugiau visko parodyti. Tai irgi čia viskas dar priklauso nuo kokio turinio tu kuri. Ir man GoPro nelabai. Turėti gerai, tikrai, bet tai vardinti kaip pagrindinę kamerą, kaip tavo darbinę kamerą GoPro, aš tikrai nelinkęs. Tai va, einu pažiūrėt kokį filmą. Šaika dar dirba, dabar yra 8:30, bet dar tiek Filipas turi darbo, nu, pokalbį su darbu, žodžio su klientais, tiek Indrė irgi turi pokalbį su amerikonais, žodžio, žmonės darbuojasi 8:30, o aš einu pažiūrėsiu kokį filmą. Rytoj labai labai tikiuosi, kad lipdukai pasibels į duris. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad palaikot. Pabandysiu Nissan'o nesudubasint. Čiau.